Aušuniui, ateik, pasisveikinsim su žmonėm. Žiūrėkit, kaip atėjo. Pasislėpė nuo jūsų, žiūrovai. Nu tai teks man vienai sveikintis. Sveiki. Kaip šalta. Negaliu patikėti, kad vėl atėjo žiema iš tikrųjų. Keliauju į autobusą stoti. Mūsų parduotuvė visai netoli yra, tai čia 5 minutės, 7 gal įėjimo tik tai iki stoties. Tai vat einu, nes atvažiavo man siuntinukas. Parodysiu, kas ten bus. O galima? Sakyk ką nors. Siuntinys. Siuntinys. Siuntinys nuo mano tėvų. Da, palauk. Rėmėjas, rėmėja gavai. Mama. Gerai, kad pasakai. Nu, jau kai užvinioja, tai užvinioja. Supakavo, kaip reikia. Nu. Kokia dieta? Dieta? Ne, negirdėjau. Sveikas maistas? Nieko nežinau. Ar uošviui ką nors? Wow, oi, tu žiūrėk. Žentui ką nors padavė? Žiūrėk, kokie atvežė tėtį šį kartą. Su tortilijom. Su tortilijom. Geras. Oi, tortilija, jo, tortilija. Viskas su rus bus? Nežinau. Su šitais, kaip vadinasi tie? Dripsniai, jo. Baltas šokoladas, žiauriai man patinka baltas šokoladas su riešutais. Tai čia ne pyragas. Čia tas, kurį aš mėgstu. Kaip faina. Oi, ne, čia žinau, kažkoks pyragas bus, įdomus. Mamos gamybos, kaip faina, kai aš dabar valgysiu. O kas čia? Čia nesveikia mamos. Man labai baisu, kaip čia yra supakuota, kas čia bus. Medus. Jo. Aš nežinau. Bet čia tėtis greičiausiai atvežė iš Vokietijos, tik nežinau, kas čia. Nesuprantu vokiškai, kas čia. Nu tai, va tai bitė nupiešta. Nu jo, greičiausiai, kad medus. Fū, nekinčiu medus. Bet kartais valgai. Medaus? Jo, niekada. Tai tiesiog nežinai to. Na, čia mes geriau atrodo. Žodžiu, aš dabar valgysiu, jūs žiūrėsit. Nori paragaut? Žodžiu. Mano tėvai tobulė. Mua, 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 mua. Šio, valgysiu. Prieš rašant video reikia gilupas pasidažydėlę, kad gražiau atrodyt. Turim mes parduotuviai naujovę. Dar pati neišbandžiau ir Vadimas neišbandė. Greičiau lyskai kadrai, nu, paskui reikia prasukinėti daug. Čia man yra amino rūgštis, kurios yra dedamos į kavą ir nubalina kavą ir duoda skonio. Yra dviejų skonių, šitas yra vanilė, o ten tas yra, kaip vadinasi jisai? Nusaky greičiau. Pumpkin spice. Va taip va vadinasi. Tai aš pasirinkom vanilę, man kažkaip toks tai labiau standartinis tas skonis, tai dabar bandysiu. Šiaip aš labai nemėgstu tiesiog juodos kavos, man reikia būtinai, kad jinai būtų su pienu. Vieną kartą buvau apsinuodijus juodą kavą. Tai yra net neapsinuodijus, buvau labai sudirginusi savo skrandį ir man buvo bloga. Vėmiau kelias dienas, ten net nieko nevalgiu ir panašiai. Tai va, bandau dabar šitą. Eik iš šit. O tai net neišėna atidaryti. Kodėl taip sunkiai? Kaip kvepia skaniai? Bet pauostikit. Žiauri gerai kvepia. Man labai nepatinka tas dalykas, kad tokia didelė bankutė atrodo, jo. Atidarai, tai realiai va tiek yra miltelių. Ir čia visur yra taip. Taip, gerai.
Čia prašo, kad reikia 300 ml kavos ir reikia dėti pusę arba vieną skupą. Nu, aš dėsiu vieną. Ir šiaip parašyta, kad galima kaip į šaltą kavą, taip ir į karštą. 0 kalorijų, čia eina cukralozės saldiklis. Viskas čia taip labai gražiai parašyta. Ir viena eina amino rūgštis. Tai aš iš tikrųjų neįsivaizduoju, kas čia man dabar balins tą kavą. Aš tai mėgstu tokius skupus. Sakykit pusę. Pusę arba vieną. Tai aš noriu vieną. Reikia dabar šaukštelių, kad išmaišyti. Bet labai skaniai kvepia, žiauriai. Reikia parodyti, kaip atrodo. Jis šiaip nebalina. Čia kodėl aš sugalvojau, kad jis balina? Aš galvojau, kad jis balina. Nežinau, jis nebalina. Bet to ir ragausim, kas čia per skonis bus. Čia vadimas prasukinės. Bet man tiesiog paprastai juoda kava labai neskaniai kvepia, aš nežinau kaip ragauti. Karšta. Tiesiog, tu nori pausti? Blia, mane blogai kvepia. Kaip saldu. Tai kam tu pilną skupą įdėjai? Kaip saldu, kaip sirupas koks. O, baga, čia reikia pusę dėti. Saldu žiauriai. Realiai, kaip koks sirupas. Patimas, kad matytumėt, kaip susiraukė. Žodžiu. Reikia dar vieno podelio kavos ir sumaišyti. Imk mano latę, maišyk per pusę ir gersi. Oi. Kaip čia dabar atrodys? Kaip čia atrodys dabar? Atnešk podelį. Nu, prašau, atnešk. Aš negaliu palikti žiūrovų be priežiūros. Au. Stumdosi vyras. Greičiau nešk. Bet skonis šiaip geras. Bet žiauriai saldu. Gerai. Pusė. Taip. Dar kartą ragauju. Žodžiu, aš viską sugadinau. Žiauriai saldu. Bet dabar pasimečiau, kas... Negadink! Žodžiu, išvadas darom tokias. Šiaip skonis tikrai geras. Tik nereikia dėti viso skupo, nes neįmanoma gerti. Realiai. Nu, nebent esat didžiausias smalyžė arba didžiausias smalyžės, tai tada bus gerai. Bet šiaip skonis geras, iš tikrųjų. Pavos tik. O, jo, gerai dabar sakai. O dabar gerai. Žinote, iš tikrųjų labai primenu. Va čia dabar į latę vadimas įmaišiau. Nu, matėt, ką aš darau, jo. Tai skonis labai primena, kad pavyzdžiui, ten nežinau, kokiam statoilė, kai perkat šitas kavas ir įsipilat sirupo. Tai nu realiai atrodo, kad yra įpildas kažkoks sirupas. Būtent tas vanilės. Žodžiu. Išvada, kad gerai, šitas realiai dabar skanu. Bet nu visien labai saldu, aš tai šiek tiek mažiau to saldumo norėčiau. Tai va tokios tos naujienos. Praeitą kartą jums visai patiko, kai aš rodžiau maistą, kurį mes nupirkom, tai nusprendžiau šį kartą irgi parodyti, nes gal daug nupirkom visko, tai rodau, mes nupirkom kiaušinių. Po 30 vienetų visada perkam ir mes nupirkam netgi 3 tokius pokus. Kadangi labai mėgstam kiaušinius, tai nemažai jų valgom, tai mums čia su jais labai labai greitai.
Klausia kažkas, ar žiūriu aš ten optimo linijos, ar dar kokie kiaušiniai yra, iš tikrųjų nežiūriu. Gal ir vertėtų, jeigu turit informacijos, dėl ko reikėtų žiūrėti, tai būtinai parašykit. O jeigu ne, tai nieko nerašykit. Nupirkau žolelių, nes kažką norėsiu skanaus pasigaminti. Nupirkau špinatų, maksimum visada pardavinėja špinatus tokiais va dideliais kiekiais ir jų kaina būna normalesnė. Tai visada pasirenku tokius būtent špinatus. Šiek tiek graikiško jogurto Vadimą savo paėmė. Jam nelabai patinka aistės jogurtas, tai jis kažkaip visada šitą perka. Tai vadinu pirko savo. Paėmėjau kukosų drožlių. Gaminsiu sausainius. Receptą jau matėt. Pomidorų šiek tiek paėmėjau. Pomidorai šiaip, nežinau, žiemą nelabai mėgstu aš tos pomidorus valgyti, nes jie tokie beskonio būna, nors šiaip tai yra mano mėgstamiausia daržovė. Bet parduotuviai kaino kosminė, tai labai daug neperku žiemą. Papriką nupirkau, nes noriu pagaminti čili sriubą. Močiutė davė pomidorų sulčių, tai noriu pagaminti sriubą dėl to. Tai va, nupirkau vieną geltoną ir 4 raudonas paprikas. Kaina vėlgi didelė, šitų tai iš vis kosmosas geltonų. Man atrodo, raudonas dar 3 kažkiek kainuoja su centais, o šitos 4 kažkiek, nesuprantu už ką, nu, bet kiek to. Dėl to vieną ir paėmiau. Morkų, paėmiau pupelių, baltų ir raudonų. Akcija buvo maksimai 25% nuolaida. Tai paėmėm labai mėgstam pupelės į kiaušinienę dėti arba šiaip ten į, pavyzdžiui, jautiną ir panašiai. Tai dar plus, jeigu gaminsiu čili sriubą, tai dar nereikėliaus. O beje, čili sriubos receptą galit pamatyti mūsų grojarašti receptai. Kažkada gaminau, tai ten turėtų būti. Paskui štai tokia adžika daržovių nupirkau. Visai patinka. Tepu ant duonos šiek tiek, labai čia nedaug gaunasi, nežinau, ten gal vienas šaukštas, kaip tas ne arbatinis, nu, žodžiu, vienas didelis šaukštas. Tai nieko ten baisaus, iš tikrųjų labai labai skani, labai. Taip, ką čia dar? Kalakuto nupirkau krūtinėlę, vieną didelę liko, paskutinę paėmiau. Kaina yra kilogramo 6,24, iš tikrųjų, kai pirkom Lidlę, tai ten kažkas panašaus, bet jie labai gudrai daro, jie rašo kainą už 800 gramų, tai yra už vieną poką. Bet paskaičiavus, kiek kilogramas kainuoja, tai labai panaši kaina, dėl to tai turėkit omeny. Ir saldžių bulvių nupirkom, netrauksiu maišą, labai daug pripirkom kažkaip. Dažnai nebūdavo maksimai, nors jeigu būdavo, tai labai jų nedaug, tai dabar šiandien užvežė, tai nupirkom daug. Nu, šitas dalykas greičiausiai nelabai jums bus įdomus. Skystas skalbiklis. Na, kaip ir viskas atrodo, tai parodysiu jums iš viršaus, kaip šitas dalykas atrodo. Tai va, štai tiek. Šito aš jums dar nerodžiau, bet čia yra dovana. Būtinai parodysiu. Jų, pupelių nemažai. Arba bulvių kiek. Didžiausias čia maišas bulvių. Ir už viską sumokėjom 48, nu beveik 50 eurų. Ir atsakymai jūsų klausimus. Sojos pienas. Iš tikrųjų man šitas klausimas gal yra sudėtingiausias, nes aš pati sojos pieno niekada nevartoju. Ir net nesu bandžius, tai man šiaip yra sunku kažką pasakyti, nes tik va dabar teko pasiteirauti, pažiūrėti, kas ten į tą soją eina ir panašiai. Na tai gal pradėkim nuo to vieną labai gerą straipsnį radau ir galėsiu jums numesti apačioj linką, jeigu jūs tai domina. Tai tokie pagrindiniai minusai. Yra gaminamas dažniausiai šitas pienas iš genetiškai modifikuotų pupelių, o ne idealių, švarių pupelių, sakysim taip. Mano nuomonė, nebent jūs galite rasti tokį geresnį variantą, kokioj nors ekologiškai parduotuviai. Ten gal bus ir iš tų geresnių pupelių pagamintas tas pienas. Bet irgi ne faktas. Kitas dalykas, ten yra fitino rūgšties. Fitino rūgštis, man atrodo. Ir kiek skaičiau, tai stabdo mineralų pasisavinimą. Tai atsiranda problemų su virškinimu. Ir kitas dalykas, gali
sutrikti skydliaukė pas jūs, skydliaukės veikla, nes ten yra rūgštis, kuri trukdo jodo pasisavinimą. Na, dar ten visokių buvo priežasčių, dėl ko nereikėtų vartoti sojos, tai šiaip aš siūlyčiau jums šitą straipsnį paskaityti. Tai merginos, jeigu labai mėgstat sojo, tai paskaitykit. Taip pat ir kas liečia vyrų, buvo parašyta, kad labai skatina moteriškumą. Tai vėlgi vyrams, manau, būtų aktualu šitą temą, paskaitykit. Kitas klausimas buvo apie migdolų pieną. Migdolų pienas, aš šiaip grinai vat natūralaus, kad grinai tik tai migdolų pienas buvo, aš nemačiau. Aš mačiau tik tai migdolų gėrimas, kažkas tokio. Tai paskaityti, jeigu sudėti, tai ten migdolų yra labai mažai. Bet yra pridėta visokių kitokių nesąmonių. Yra pridėta cukraus ir dar visokių dalykų. Tai vėlgi, jeigu jūs rasit 100% migdolų pieną, tai super, bet kaina bus kosminė, nes iš riešutų išspausti to pieno, nu čia reikia labai daug riešutų, labai, nu tai įsivaizduokit, kokia ten jo kaina tada bus. O šiaip sakau, jeigu rasit natūralų ir nepagailėsit pinigų, tai viskas gerai su to migdolų pienu bus. Bet tas pirktinis iš parduotuvės, tai tikrai nesiūlyčiau. Ir kitas klausimas, mergaitė klausė, jeigu yra problemų su skydliauke, ar įmanoma numesti svorio. Iš tikrųjų, yra sunkiau, kodėl iš vis atsakinėjau šitą klausimą. Šiaip aš nesu daktarė ir aš gal ten nelabai norėčiau kažką sakyti, bet aš turėjau keletą merginų, su kuriuo mes dirbom ir mes numetėm svorio. Aišku, darbas buvo sunkesnis, darbas buvo lėtesnis, bet jeigu jūs valgo dabar nesveiką maistą ir pas jūs yra problemos su skydliaukė, tai bet kokiu atveju, jeigu jūs pradėsit sveikiai maitintis ir jeigu jūs pradėsit aktyviai ten leisti laisvalaikį arba pradėsit sportuoti bent kažkiek, tai čia faktas, kad 100% rezultatai bus. Ne tokie greiti, bet jie tikrai bus. Tad netgi turint su skydliaukė problemų, tikrai įmanom. Taigi va, štai tokie būtų atsakymai. Ačiū labai, kad žiūrėjot, kad buvot su manim. Aš labai tikiuosi, kad jūs smagiai praleidot laiko. Rašykit savo klausimus komentaruose, rašykit savo atsiliepimus komentaruose ir būtinai spauskit laiką. Ačiū. Iki.